Ponios ir ponai, jūs galite būti ramus, jisai atsikėlė. Ir dabar didysis klausimas yra, kur eiti į tualetą, kai yra aplinkui vien kemperiai. Bet iš esmės išsimiegojom, visiškai palei kelią miegojom, kaip matote. Naktį pravažiavo keli automobiliai, bet iš esmės nieko baisaus. Tai dabar pakuosimės, valgysim ir judėsim toliau. Kaip jau kad ir įprasta. Prieš tai dar turėsim surasti, kur nueiti į tualetą, bet šito aš gal jau nebefilmuosiu. Jis atskėlė, tai nuo garsiau. Prie stalo negalima su kepurė sėdėti. Įdomu, kodėl negalima. O tave irgi taip mama mokė? Nežinau, ar mama mokė, žinau iš visuomenės. Iš visuomenės, žinai? Matai, dažniausiai su kepurė prie stalo sėsdavo vyrai, ne moteris. Aš asmeniškai negirdėdavau tokio. Kadangi pas mus nebuvo kitų vyrų, tik aš. Buvo kokius. Kokius kepurės nenešiojo. Prie stalo galėjau. Kokis buvo mano pirmasis šuo. Jisai su manim gyveno 18 metų. Jis buvo visas baltas ir turėjo riestą uodegą. Ir buvo labai mažas. Buvo mažas, nu kaip, nebuvo. Ta prasme, labai mažas tai yra tie, kur kišeniniai, kur į kišenę gali įsidėti. Po gal tokio aukščio. Nesvarbu, turbūt jūs nematot žemės, bet... Ir buvo labai fainas šuo. Jį visi labai mylėjo. Su juo, kai išeidavai pasivaikščiot, tai ramybės neturėdavai, nes kiekvienam reikėdavo prieiti ir pakalbinti. O Jėzau, koks fainas šuo. O kad, pavyzdžiui, šeimininkas fainas ir jie, niekas nepasakydavo. Šuo matai fainas. Pamenu mes su Linu, kurį jūs irgi matėte, bandėm pakabinti paną su šuniu. Beveik paėjo. Tik ne tau. Tik ne man. Tikslas buvo man pakabinti ją. Gavosi, kad Linas ją pakabino. Nors jis nenorėjo. Ir tai vis tiek neišardė jūsų draugystės, įsivaizduoja? Kokia stipri draugystė. Bet matai, gal dėl to, kad jisai jos nenorėjo. Jeigu jis būtų jos norėjęs. Nu, ar gal? Nors jis gal tavo nesakė specialiai. Nu, bet jeigu nesakė, tai jau vien už tai galima draugauti toliau. Ta prasme, jeigu jis jos norėjo, bet nedarė nieko, vien dėl to, kad žinojo, kad aš norėjau. Žinot, kas dar yra faina? Kad mes su Dagne galim pasikalbėti apie mano buvusias meilės ir panas. Ne, jinai juokasi, bet aš manau, kad santykiuose yra svarbu neturėti tokių tabų. Ir žinoti, kad tu gali kalbėti apie tai, kas tau ateina į galvą ir nesukti galvos, ką kitas pasakys, pagalvos ar panašiai. Aišku, viskas proto ribose, bet aš manau, kad taip. Aš galvoju, kad turbūt yra dalykų, kurių man nereikėtų žinoti. Bet palikime tai už kadro. Nu, dabar man įdomu, kokių čia dalykų. Kadangi tai nėra susiję vien tik su tavim. Aš tą galiu to sakyti viešai. Tai aš galiu sustabdyti ir tada tu pasakysi. Jeigu tik nori. Aš sustabdau tada, man labai įdomu, atsiprašau. Taip, Dagne nemelavo, to nereikėjo sakyti viešai ir gal net ir nereikėjo dalinti su Dagne. Na, aš dėl šito gal galima ginčytis dar. Bet kuriuo atveju, aš manau, kad yra gerai, kai turi antrą pusę, su kuria gali kalbėti apie ką nori, kiek nori, kada nori, taip toliau. Ir žinot, kad tave supras. Sutinku. O dabar į kelią.
patekome į kažkokią postapokaliptinę Ameriką. Kažkokie apleisti keliai, asfaltuoti geri. Nu, mums geri. Ypač kai automobiliai nevažinėja jais. Iš pradžių ten važiavom dar prastesniu, bet to net nefilmavau, galvojau, čia laikinai tiesiog bus koks kilometras ir baigsis. Net tas išėjo į šitą, kuris dar geresnis. Automobilių vis dar nėra. Gaila tik tai, kad visą laiką aukštyn važiuojam, bet aišku geriau jau tokiu keliu aukštyn, negu tokiu kaip vakar. CŽV keliu. Čia tai jau toks į FTB traukiantis. Kas nesupranta, apie ką aš pažiūrėkit seriją prieš tai. Bet jo, man tai toks grinai kaip iš kokio Walking Dead. Taip ir atrodo, kad tuo išlys koks zombis iš krūmo. Matau, Dagnė iš karto sukluso. Patinka zombiai, Dagnė? Aha, dievinu. Sarkazmas, jeigu. Mėgančių zombių. Ką tau jie padarė? Algirdas juos taip mėgsta. Ir aš jų ant tiek nekenčiu, kad mes esam žiūri nesuderinami. Na, aš norėčiau pastebėti, kad šiaip jau zombių nelabai gali mėgti. Vis dėlto tai yra vaikščiantys numirėliai. Bet, nu, man patinka turinys susijęs su jais. Mėgstu filmus, žaidimus. Knygos nesu skaitęs jokios apie zombius. Reikia gal ištaisyti šitą padėtį. Ne, nenoriu. Man tai patiko šitas asfaltas. Deja, deja. Tek susitaikyti, kad keliaujame Western Wildlands, o ne Western Civilization route. Nu gerai, visai šiaip jau ir šitas keliukas neblogas, turiu pripažinti. Nes kažkaip tai, kai tenai šokom ant tokio žvyrkelio baisaus, galvojau, jau bus menkas malonumas. Bet ten gal 100 metrų jo pavažiavom, o dabar va, vidury miškų, Arizona. Lina, aš niekaip negaliu nustoti žavėtis, ant kiek aš klydau dėl šitos valstijos. Jiem, geras. Ir tikrai gražios vietos. Pažiūrėkit, kokie gražūs miškai. Nu va, tik pagir keliuką ir iš karto CŽV. Mano žmona jaučiasi. Aš čia važiuoju ir galvoju, kad tai yra grynas Ruklos ralis. O Ruklos ralis tai yra, kai tu važiuoji motociklų poligone. Kažkas tokio. Vienoje vietoje tai iš viso grinai buvo kaip poligone, kai buvo šlapia. Čia kažkas tokio, didelis hardcore'as. Ar tu esi važiavusi su motociklų ralyje? Kaip tau sekėsi? Čia viską pasakyta važiavusi ralį. Užsienio ralis yra ralis, pas mus ralis yra vienos dienos. Tai. Ir jeigu ką nepravažiavau, nes
vieną kartą draugai sudegė sankabą, o kitą kartą kažkas mano emocijų atsitiko ir baigėsi viskas. Tai gal grįžus pagaliau vyks aš tą Ruklos ralį iš 3 karto. Ar tu ieškai draugų ramiai? Ieškau, jeigu norite važiuoti kartu su manim, parašykite. Ir turėsite progą įsitikinti, kad Dagnė šypsena iš veido kartais dingsta. Na čia stipru, bet tu manęs nematytų, iš kur tu gali žinot. Nes aš tave mačiau ant dviračio ir ant dviračio jinai kartais dingsta. Retai, bet kartais dingsta. Važiavom ir netikėtai atvažiavom į stovyklavietę. Palei kelią pamatėme tokį išplatėjimą truputėlį, ne išplatėjimą, tokį kažkieno kažkada tai padarytas provežės. Ir man va šitas medis kažkaip supanavo, kad čia yra puikia vieta stovyklavietėj. Tai va ir sustojame, nes iš esmės šiandieną numynėme nedaug, bet pakilome daug. Bet čia turbūt pirma diena, kada tiek mažai numynėm. Nu, ne pirmą dieną tikrai, mes esame ir mažiau numynę, bet nes mes numynėm kiek, 3-5 kokius, ne? Ir sukilom beveik kilometrą aukštyn, tai sakai, skaitau, kad visai normaliai. Ir turint omeny, kad čia buvo CŽV, tai ne kažką buvo tas pakilimas. Tai va, tai dabar buitekas prasidės. Dabar vakarėlis. Lelelele. Na, jeigu norite daryk vakarėlį, aš tai buiteką apsirengsiu, pasistatysiu palapinę, įlysiu ją ir eisiu miegoti. Paskutinių saulės žarų jau nebesimato, dabar yra po 6:13 ir tenka lysti į palapinę, nes yra žiauriai šalta, tamsu, nyku ir tiesiog reikia laukti ryto. Tai va, tai dieną pabaigėme. Gerai, kad iš tikrųjų sustojome dar šviesoje, nes bent turėjom šiek tiek progos pasimėgauti tuo tokiu stovyklavimo gyvenimu, sakykime. Nes kai tu sustoji taip jau su saulėlydžiu, tai toks ten tas ir gyvenimas. Tai jo, tai žodžiu, šiek tiek nyku, iš tikrųjų šiek tiek nyku, kai jau taip temsta anksti, tai nebelieka to džiaugsmo daug. Tai vat, nu bet nieko, rytoj saulė patekės ir galėsime toliau džiaugtis keliavimu Amerikoje. Tad iki pasimatymo rytoj. Ate.